Tiesiog nufilmuojam, kaip dabar atrodo šitas namas, kur Kazys Inčiūra yra gimęs. Va dėl to ir atvažiavom. Bet dabar jūs kaip prieinate giminę iš tėm Inčiūram? Jūs esate Inčiūras brolio Marti, atrodo. Taip. Viskas aiškintas. Mane vieto koks vėjas, sakau, nuplėšė, šiltnumis vystui. Ne nuplėš, užeina, praeina tas vėjas, nieko baisaus. Ai, tai va, tai iš esmės kokia atvežta buvo vienkinas, kokia troba čia ir stovinė, nebuvo pensatyto niekas. Tik atsoka šiberių uždeno, apsauta. Baigi. Kokia yra tokia, bet jinai stovinė, va, tau kas. Aišku. Gerai, ačiū, laimingai gyvuokit. Aha, ir jums taip pat. Kazys Inčiūra, tavo akise. Žuvėdra jūrų tolimų, būres baltasis bangose, begrįždams lygimtų namų, regiu aš tavo akise. Lieknutės nendrės, ajerai aplipę deimantų rasa, tėvinės upės ežerai man spindi tavo akise. Ir vasara žieduos marga sustirna žaidžianti drąse, ir laimė su jomis draugė man juokės tavo akise. Ir beržinėlių tyluma, gimtų saulėlydžių šviesa, jauki, rami ir mylima man spindi tavo akise. Ir vasara žieduos marga, sustirna žaidžianti drąse, ir laimė su jomis draugė man juokės tavo akise. Ir dobilėliai po keliui man žydi tėviškė visa. Po tuo dangum, po tuo giliu, man žydi tavo akise. Tai ta senoji troba. Liepos stovėjusi, buvo gale namo, jį va taip stovėjo. Ir jinai stovėjusi va šitą vietą? Ten, kur Liepa. Aha, Liepa išlykusi, tai liepa prieš Liepa va čia. Prieš Liepa čia stovėjo. Aš jai dar mažas šitame beržautė. Sakiau kalbas ant krūsnės už pirties. Besparniams lengva būdavo plasnoti nuo mūsų kūdros, lik dangaus paties. Sakiau namiškiam vargstančiam po lauką, tvorom ir tvartam, saulėj ir beržam, ir debesim, kurie virš gyrių plauko, ir mylimysiams mano tiems beržams. Už saulę dėkui, žemogė, už grybą ir žalę veją, mėgsta žasis jie. Ir užskaitinga ta gandrų sodyba, kur iš tai klekia teną danguje. Bėgte prabėgo, net kad jau metų. O visko buvo, visko nemažai. Daug vyrų slapstės, daug pirkelę matė. Daugiausia mano ilimi beržai. Pro mus pratempė aukštos įtampos laidus, ir prie pirtelės nupjovė beržus, vos ne visus, iš namiškių laiško 1969 metais. Na kągi, gaila, tie stulpai pečiūgai žergloja kelią prasiskirdami, kur neužteko, ten, kur jų dar trūko, po šiuo gimtuoju mūsų dangumi. Tik nebegrįžta beržuose gyvenusi, gandrų sodyba, net vėjas apmos. Bičiuliais būsim, jei žydruose ekranuose, išvydę kartą suviliosim juos.
ta lenta, kai mirė dėdė, užsakėme Vilniuje, Dailės muziejuje ir ją nukaldina. Tada atvežėm čia ir prikalėme dėdės atminimui, kadangi jo čia tėviškė, jo čia vyriausias brolis buvo. Irena Uzdrienė, saugotoja šio kambario memorialinio ir vedvosi ekskursiją į vidų. Ir einame visi būreliu. Aš einu pirmoji, žinoma, kadangi jie jau nežino, į kurią pusę eiti. Ir vedvosi savo visus svečius atvykusius. Ir šitame kambaryje pradedu pasakoti nuo jo vaikystės dienų, kaip jisai augo, kur jisai mokėsi, kad mokėsi. Pradžios mokykla baigė Troškūnos ir Vašakienos. 10 metų būdamas buvo išvežamas į Panevėžį, į gimnaziją. Ir tada baigė gimnaziją Panevėžyje. Buvo berniukų gimnazijoje visą laiką seniūnų. Gabus mokinys, gerai mokėsi. Nu, žinoma, lydėdavo seserys iš pradžių, paskui jau, kada atsirado traukinukas, jau buvo lengvesnis susisiekimas. O šiaip tai reikėdavo kazeriniai toj Lietuvoj važiuoti arkliu. Į Mėžiškėse tikrinimo punktas buvo, tai ten buvo susiradę pažįstamų žmonių, kurie apnakvitindavo ir lengvai pravažiuodavo pro tą užtvarą, vienu žodžiu, kad galėtų toliau vykti į Panevėžį. Nu, ir kada baigė Panevėžio gimnaziją berniukų, pasitaręs su motina, kad jisai nori būti aktorius, rašytojas. Atėjusi į Ragausko motiną, paklausė amžinatilsį mano bubutės, jo motinos, kuo tu savo kaziuką mokinsi? Nu, sako, jisai nori į humanitarinius mokslus. Aš savo Jono tai neleisiu, durys užtrenktos ir viskas. Bet bubutė savo minties nepakeitė ir išleido į Kauną mokyti savo sūnų Kazimierą. Sunki buvo jo mokslo pradžia, kadangi nebuvo labai lėšų vienai motinai auginant pulką vaikų. Bet vis dėlto šiaip taip padedama, Rimaitės padedamas, įsikūrė studentas būdamas, išleido jau su jaunyste pirmąją savo knygą. Baltieji raiteliai po to išėjo. Ir šiaip taip, kada jisai įstojo į universitetą, sakyčiau, nebežinau ir kaip pavadinti, Kaune. Jis norėjo į dramos studiją, bet nebuvo Sutkaus dramos studijos tais metais, tada jis įstojo tik po metų. Ir į dramos studiją, ne vien tik tai į aktorinį fakultetą. Ir sunkiai tempdamas, kitų padedamas po truputį, gavo darbą. Po truputį dirbinėdavo, tai vienur, tai kitur, visokius rašinėlius rašydamas. Nu, čia nuotraukas surinkom iš jo gyvenimo, iš jo čia Gulbės giesmė pastatyta yra, efiša. Čia yra atidengimas vidurinės Troškūnų mokyklos suteikimas jo vardo nuotraukėlė įdėta ir jo miškos asmeninės nuotraukėlės, kurios buvo gautos iš jo būta, pas mus atkeliavo. Čia kartais ekskursijose važiuodavom su dėdė, su mūsų žiguliuku tuo metu, tai kai kur nusifotografuodavom. Nu, čia jo motina yra su pora eilėraščių įdėta į šitą stendelį. Motina ir duktė apie jaunystę. Ir dauguma nuotraukų yra su giminaičiais. Čia pas kablerius, pas pusėselė savo Vilniuje bute. Čia pas mus su Matuzevičių tik tai šeima, Matuzevičių su žmona ir su sunumi, kažkurio nebežinau, Grianan žmona jo, o kuris vardas, tai nepamenu. Na, ir čia dar Vilniuje, Kaune, turėjo draugę Giedraitytę, su kuria draugavo, bet šeima nebuvo, tik tai padraugavo ir kažkodėl visi skyrė ir tik tai buvo artimi draugai. O paskui už tos Giedraitytės apsivedė už brolio dėdės sesuo, kuri Argentinoje gyveno. Per tą
seserį susipažinę. Tai tiek, o šį čia, šitoje senelėje, tai čia nai, senas buvo toks klojimas, beržinėlis buvo toks irgi, ir per beržinėlį ėjo takelis, kur labai mėgdavo dėdė su motina vaikščioti, ratus, ir vienas kitam pasakoti savo paslaptis, mintis, savo džiaugsmus, savo vargus. Namas tai šitas pats, tik senokai jisai pieštas, dailininko Kosciuško žinoma, ir buvo čia pora vienam kampe namo ir kitam kampe pasodinti topoliai, bet kada viena žiema buvo labai šalta ir jie iššalo, tai mes juos turėjom nupjauti. Tai namas toks pats ir stovi, tik tai gal tiek paremontuotas jau laikui bėgant. Čia prie arklio inčiūra dėdė, tai užvažiavo pusbrolis jo per kiemą ir jisai labai paprašė sustok, brolelis sustok, da aš turiu būtinai ir pasidaryti nuotrauką, nes buvo su dailininko Kosciuška atvažiavę, buvo kas padaro. Šitie Vilniaus įkūrimo medaliai dovanoti dailininko Kosciuškos. Dailininko Kosciuškos rankomis jie yra ir padaryti. Čia suvenyrai gauti iš teatro vienas, kitas vien iš kažkokio tai susibūrimo, ta gintaro mergaitė. Čia toliau kampe tie peizažai piešti, tai ten matosi truputį namelio, tai ten pradėta statyti Antakalnio kapinės, klinikos, atsiprašau, viršuje. O čia tai Nidos kopos, irgi dailininko Kosciuškos pieštutės. Šitą paveikslą kur kampe, į vazą, sveikinkit aš pavasario kregždė, dailininkas Kosciuška montavo, kadangi 4 kovo būna Kazimieras, atėjo po pažastim nešinas pusę arbūzo saldaus ir šitą nuotrauką atnešė, padovanojo, sveikinkit, aš pavasario kregždė. Žemaitė padovanojo, kada buvo premjera pjesė Vilniuje, po pjesės padovanojo Žemaitės paveikslą pieštą dailininkas Kosciuška. Šis laikrodukas iš jo būto, tas laikrodukas yra jo mylimo valanda. 1:15 mirė jisai dienos metu. Va ši čia tokia autentiška apyrankė ant laikroduko. Tad čia yra Aldonos Samuolienės žento, vyro ne žento padovanota 1961 metais. Jo čia Kazio Inčiūros nelaisvės psalmės, prisiminimai apie Kazį Inčiūrą, čia jo užrašų knygutė, žodžiu viskas, kas buvo jo bute. Oi, atsiprašau, net ir va šitą skirtuvėlį lapom, kai reikėdavo knygai skirti, čia iš jo būta, iš jo viskas atvežta. Šita kukli apdegusi, apsvilusi nuo laiko lemputė stalinė irgi iš jo būta. Tai čia šitas kampelis ir viskas labai autentiška. Ten telefonų knyga ir tranzistorius yra irgi iš jo būto. O čia ant šito staliuko, šita nuotraukėlė maža, tai čia yra dėdė, kada grįžo iš lagerio. Jisai užėjo pas vienuolį ir gavo tokį lietpaltuką. Nu, bet laiką savo daro, kandys labai užpuolė ir mes jį turėjom sunaikinti. Neįsaugojom. Labai jau padėvėta, bet gavo pirmąją dovaną. O kraitis buvo štai šitas tinkliukas, tik tai toks, kokį jis atsivežė iš lagerio. O čia knygutės visos yra ir iš vyresnės laidos. Čia Aldona atvežė Samuolienė papildymui su jaunystė, baltieji raiteliai. Eglė žiedas, tai čia jau dėdės vėliau išleista, Vincas Kudirka, 3 talismanai čianai, čia nelaisvės psalmės, Eglė žalčių karalienė, čia tik tai mašinraštys. O čia po mirties išėjo meilės posmai, kūčių kelionė, žemaitė. Nelaisvės psalmės dar yra va tokios pas mus. Čia jo gimimo liūdėjimas ir
labai labai irgi nykstančios. Išgėlite lapai. Čia šitą albumą padovanojo irgi dailininkas Kosčiuška po premjeros Žemaitės. Čia visos scenos nuotraukos yra sudėtos. Dailininko Kosčiuškos. Šio tik nuotraukėlė, tik tai šioje sodyboje, kad lenta užkabinta. Čia mažytė nuotrauka tokia pat. Ir čia va, truputėlį daugiau matosi kryžius su dėdė, su jo broliu ir čia mano vaikučiai abūtų berniukai. Nu, tai ir viskas gal. O jeigu dar pridėjus ir daugiau, dėdė Kazimieras parašė libretą Gražinai operai ir Trys talismanai. Ir čia jisai irgi nusifotografavęs su Karnavičiumi ir jo provaikaičiu. Šį paveikslą didįjį gražuolį, kurį mes dievinam, dailininkas Kosčiuška piešė. Už pečių yra ten pavaizduotas kaimo berniokas, kuris neva jisai girdi, kad ten groja ir vyksta kažkokie renginiai tolumoj ir jisai įsivaizduoja. O smutkelis ir prie dėdės ir prie visko įkomponuotas, nu jau aišku, dėl kompozicijos. Čia dėdė su motina savo Eleonora Inčiulienė. Nu irgi retušuota iš nuotraukos. Čia dėdė jaunas, čia paprašėm iš mažos nutaupytės padarė kažkoks tai irgi. Menininkas, sakykim. Šitą nuotrauką, kur su šuneliu, tai buvo padaryta dailininko Kosčiuškos fotografuota ir vienintelis šunelis, kuris jis jo nebijojo, to šunelio. Tai vienintelis, šiaip labai bijodavo šunų. Nu, šitą nuotrauką tai yra laidotuvių metu padaryta, sumontuota ir tokia mes ją ir laikom. O čia jau vėlyvesnės laidos. Viskas, čia padėka tūkstantmečio, čia jo atsiųsta nuotrauka sesers su vyru ir su sunumi, kurie vėliausiai mirė ir tas vienintelis sunus Jonas Karolis, kur gyvena. Albumai čia Aldonas Samolienės padovanotas, jinai plačiau važinėja, čia jos visokios nuotraukos yra, irgi kas link renginiai apie dėdę Kazimierą. Šitame albume, tai čia yra viskas, kur vyko renginiai, visos nuotraukos sudėtos, laikomos. Nu, ir čia yra raštas Paulausko, dovana ir pasveikinimas, kad yra bendrovė ir kad yra Kazinčiūros tėviškė saugoma. Tai ir viskas, kiek aš dar prisimenu. Dabar biškiai atvėsiu. Spintose čia visi autentiškiai smulkūs daikteliai, va šitoje spintoje čia yra šventas paveikslas. Šventas paveikslas yra dovanotas motinos, dėdei ir kada grįžo dėdė iš kalėjimo, tai sako tu dar vis tiek, sako tik į dievų. Sako, ką mama man pakabina, aš savo rankom tikrai nenukabinsiu. Kaip kabo, tegu taip ir kabo tas paveikslas. Reiškia, tai toks, tai čia paskutinė vakarienė yra. Čia tokie smulkūs autentiški daikteliai, tai suvenyras koks gintarėlio gabalėlis, dėdės rankogalių, nu kaip susektuvai, galionikai, kaip seniau vadindom, peleninė, kurioje rūkė, čia lentutė kalendoriam, užrašų knygutė kalendoriukas mažytys, podukai tokie suvenyrai. Tai viskas iš jo būdo, skutimosi priemonės, pervežėm iki smulkmenos, viską. Šitos spintos yra nedėdės būtė buvę, panašiai yra atiduota dabar į Kauno muziejų, o šitas padarė mums pagal baldų užsakymą Panevėžyje. Nes mes neturėjom kur sutalpinti šito bibliotekėlės dėdės. Ir viskas čia jo gauta knygos, tai viskas surinkta, kai grįžo iš kalėjimo draugų dovanota. Kadangi jau jo bibliotekėlė visa buvo nuėjusi po žemę, nebeliko nieko. Nes sesuo mokėsi universitete,
Tai sesės visi užrašai, visos mokslo knygos. Jinai kada nuėjo ieškoti į saugumą, pasakė, įvedė į sandėlį, sandėlis didžiulis, ten keli metrai. Ieškok, sako, šitoj krūvoj, jeigu rasi, pasiimk. Tai ką tu ten gali rasti, jeigu tavo išvežė iš būtą, suvertė viską ir ką tu ten rasi ir kur tu ieškosi, kuriam kampe. Ir nieko nerado. Būtas buvo atimtas, vien žodžiu, nebeturėjo, neišėjo, pas draugė gyventi, viską. Nu ir viską, o kas buvo dėdės raštai visi rašyti prieš jam iki lagerio, tai viską dovanojom jam ir dabar viskas yra tūlė, kas bibliotekoje, spintoj toj sudėta, nes jis neturėjo pradžios savo net knygų. Tai tiek iš mano tokių atminimų, kiek gal kai ką nuklydau, o svečių knyga pradėta rašyti 74 metais. Ir kviečiu visus, į kurie girdėsit kai kada, mano žodžiai gal yra paskutiniai, mano keli. Užeikite ir parašykite ne vieną prisiminimą. Milžinų mergaitės guolis, parašytas dėdės Kazio Inčiūros. Miegok, mergelė, ant storių kalnų, prie pat pilies, kurios nepastačiau tau, bet dovanoju tau žvaigždėtą skliautą ir šlamės į varpelių mėlynų. O kaip pabusi, taip ir rubikis į Vilnių pažiūrėk į naktį tamsę, šviesos akims ten pasisemsi, ilgai sapnausi sapnus vartus. Vorūtą saugok, Latavą globokį, ten Mindaugas nukovė kitkart plokį, laimėjęs mūšį prie Rygos aukšto. Tu nepamirški viešintų, troškūnų, vidugirių, tie jie laimingi būna, globokiai juos, kaip lakti mano širdis sustos. Viskas. Vidugirių eglinėlį, o mielasis eglinėlį, tavo prieglobstyje vėliai nardau, linksminuos, sukuos, tėviškės laukuos. Štai kai plekalnis užbalo džiūsta viksmų kupeta. Lyg jaunamartė išbalus, pilnatis štai iškelta ant aukščiausios eglės rymo. Vienam žyčia aplinkui gegužinėn susirinko. Lygmų liudnų vaikai, čia išlandžio tatakai, čia išvaikščio tatie krūmai, kvepia čia eglyno dūmai, bulvės keptos štai čionai. Lengta linmarkon linai, iš asočio vieno gerta rugiapiūtės kaitroje, atsisveikinta prie vartų su mieliausiaja, su ja. Miesto dulkės užkankino, įsilgau lauko grynų. Miško spindulios svaigaus, tad smagaus aplink dairaus, čia ir brolė, ir sesulės, ir išbalėlis mėnulis, apkabinčiau jūs visus. Et, pamyklikim balsus, dainą, traukime ratelį, siauskim po eglyną žalę. Kvepia šienas pragadaigiuos, grįkštauja grėžlė rūgiuos. Nors paklystų miesto svaigę, tu ginton pastogin, eiki, pasiryški, grįžki, grįžki, tarp savųjų, tarp namiškių, o čia eglės tau ramiai. Čia tu augai, čia gimiai, ir todėl visur vaidenas žmonės tie ir eglės senos.